Man labai patinka, va tie apskritimai, arkos. Gerai, kelk į viršų, kelk į viršų. Litva, sako. Šitam kėmė jau gavom porą pastabų, kad išjungtume taip pat kamerą, nieko nefilmuotume. Ir čia matote, yra saugumo viešosios tvarkos kamerų pristatyta. Ir jos visos yra su tokiais skydais, nes jas bandoma čia numušti, uždengti visais būdais, kad nebūtų filmuojama. Tai niekam čia nepatinka žmonės su kamera. Jokios kameros čia nepatinka. Na, aš pasakyčiau, neikit čia dėl saugumo, vardant saugumo, bet čia labai gražu, labai įdomu, tai jeigu galite užtikrinti savo saugumą kaip nors, atvažiuokit čia su vietiniu, kokiu prancūzu, kas gali jum pavertėjauti, nes čia mus pasitikė jaunuoliai, kalbėjo prancūziškai, labai piktai kalbėjo.